Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną. Siemens arenoje, Vilniuje. Pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Bilietus platina Tiketa. Taiklus metimas iš trijų taškų zonos ir jis yra pirmasis taiklus. Praktiškai visa ta Neptūno persvara. Pataiko iš trijų taškų zonos Martynas Gecevičius. Taiklus jo metimas. Kavaliauskui Martynas per kitą pusę. Martynas Gecevičius. Jis labai lengvoja atsikratę. Arne Butkevičius, Arne Butkevičius. Valika. Martynas Gecevičius šalta gauriškas metimas. Martynas Gecevičius. Labai geras rutinės jam. Dabar tai toks, sakyčiau, priversinis.